Pasirenkame kvadrato ženkliuką, piešime kvadratą lape. Pasirenkame kvadrato spalvą. Toliau pasirenkame apskritimo ženkliuką, įspaudę piešime apskritimo lape. Pasirenkame apskritimo spalvą. Toliau pasirenkame daugiakampio ženkliuką, įspaudę piešime daugiakampį lape ir pasirenkame daugiakampio spalvą. Dabar redaguosime figūras. Pasirenkame redagavimo ženkliuką, spragtelime ant žalios figūros, tampome į vieną arba į kitą pusę. Figūra transformuojasi. Spragtelime ant geltonosios figūros, vėlgi tampome, figūra transformuojasi. Ir spragtelime raudoną daugiakampį, kuris vėlgi mūsų akyse transformuojasi.